Ketvirtasis uždavinys grąžina į realų pasaulį, šiek tiek į 12 klasę, nors ši 12 klasė irgi nekvepia, tai galėjot kiek tai metų būti nematę šio uždavinio, kai kurie tai iš viso galėjo atlikti ir jo nepastebėję. Modulis tokio skirtumą ir modulis tokio skirtumą reikia atimti, kam lygu. Pirmiausia, reikia naikinti modulius. Modulio naikinimas priklauso nuo to, po modulio esantis skaičius yra teigiamas ar neigiamas. 3 minus šaknis iš 8. Šaknis iš 8 aš įvertinu greitai, tarp kokių skaičių jinai yra. Šaknis iš 8 yra tarp 2 ir 3. Tai yra skaičius šaknis iš 8 yra didesnis už 2, bet mažesnis už 3, nes 2 kvadratų yra 4, mažiau už 8, o 3 kvadratų yra 9, daugiau už 8. Reiškia, tas skaičiukas yra tikrai mažesnis už 3, iš 3 atėmę mažesnį už 3 skaičiuką gausim teigiamą skaičiuką, todėl šio modulio galima nerašyti, tai yra atsikratydami šio modulio, mes jo tiesiog nerašom, o parašom tai, kas buvo po moduliu. Jau yra paprasčiau. Toliau minus kitas modulis, reikia kito modulio atsikratyti. Na, o čia po modulio esantis reiškinėlis yra šitas skirtumas šaknis iš 8 minus 4, akivaizdu, kad yra neigiamas skaičius. Neigiamas skaičius, nes čia mažiau už 3, iš 3 atėmę 4 gausim neigiamą skaičiuką, mažiau už 3 atėmę 4 gausim neigiamą, todėl numesdami modulio ženklus turime prieš modulį parašyti minusą. Čia tas minusas stovi, kai rašau dar vieną minusą, jis pavirsta pliusu, todėl turiu vietoj modulio, aš dabar, kad nesuklyščiau, rašau tiesiog skliaustelius, jau čia nebe modulis pas mane, ne, tiesiog parašiau šiek tiek per detaliai tiem, kas supranta, ir vis tiek liks neaišku tiem, kas nesupranta. Ne? Na ir belieka minus šaknis iš 8 ir plius šaknis iš 8, tai yra nelieka, 0 ir 3 minus 4, atsakymas minus vienetas, kas čia ir yra apibraukta.